Renaldai, treneris minėjo ilgas rungtynių maratonas. Ar nesijaučiat pavargę prieš svarbias rungtynės? Na, vakar turėjom laisvą dieną. Minėjau po paskutinių varžybų prieš Nižnij Novgorod, kad ta pergalė paskutinė mums svarbi būtent tam, kad gautumėm papildomą dieną poilsio, kad bent kažkiek galėtumėm atsigauti. Ir stengiamės apie tai negalvoti, kaip pasakyti, priežasčių gali ieškoti daug ir kaip sakoma, jų daug gali būti, bet nenorime to daryti. Laukęs prieš akį svarbiausias iki dabar sezono varžybos, taip kad turime būti tam pasiruošę. Kokia yra Valencijos komanda? Valencijos komanda, kaip ir visada, matot, žaidžia greitai, žaidžia fiziškai, turi tikrai gerus žaidėjus visose pozicijose. Ir žaidėjas, ir antras numeris, ir ketvirtas numeris, žodžiu, yra žaidėjų rotacija, kurią išnaudoja, ta prasme, ir visas 40 minučių žaidžia ganėtinai intensyvų krepšinį, ir gynyboje, ir puolime. Ar galima sakyti, kad dėl to abi komandos labai panašios yra, Rytas ir Valencija? Nu, pamatysim turbūt varžybų eigoje, mato tokios varžybos, finalinis ketvirtas, detalės lemia varžybas, vienas ar tai kitas kamuolys atkovotas, ar prarastas, ar perimtas, žodžiu, gali nulemti varžybų rezultatą ir pamatysime visai greitai. Renaldai, tai, kad Bredas Niulis dabar žaidžia Valencijos klube, gali tapti detalę, kuri bus, tarkim, ne visai palankiai Vilniečius? Na, čia jau, nežinau, čia jau reikia ne mūsų klausti, ar bus ta detalė, ar nebus, ta prasme, pažįsta turbūt. Deriniai, kažkiek tai vis tiek yra pasikeitę. Vis tiek sezono ten pradžioj išvyko, kad žino žaidėjus, kad kažką tai gal papasakos treneriams, tai čia jau jo reikia klausyti, nežinau, kad ten viskas. Renaldai, turbūt neatsitiktinai kontaktas su Perasovičium buvo pratestas tik šią savaitę prieš finalinį ketvirtą, tai rodo, kad tarsi pasitikė šio trenerio klubas. Ką galėtum apie jį pasakyti, kokį žaidimą šiai komandai įskiepė? Nu, aš matot, aš su juo niekada nebuvau jo komandoje, bet gal Lorenzas, Robertas labiau papasakotų, bet ta prasme, kiek yra tekę matyti iš komandų ir prieš komandas, kurias man teko yra žaisti, tai tikrai reiklus treneris ir ta prasme, ir jaučiasi drausmėje komandoje, visų pirma gynyboje ir puolime, ir ta prasme, drausmingas treneris ir tas jaučiasi.